labai džiugu, kad čia pas mus atvykai. Šiandien tu būsi garbės viešnia. Garbės viešnia? Aš tik sveikatos ir kantrybės eliksyro atėjau paprašyti. Man jo greitai labai reikės. Mieloji, eliksyro mes tau tikrai padovanosime. Į sveikatą. Atėjai labai išskirtinę dieną. Tik kartą per metus mes ruošiamės šventį, kurios metu vyksta didysis stebuklas. Į pagalbą skuba visi miško paukšteliai ir žvėreliai. Tik pirmąjį gegužės savaitgalį mano mažosioms fėjoms pavyksta suburti ypatingasis žemės gyventojas. Mamas, kurios sugavo daug mažų angelėlių, o jie virto jų vaikais. Mamoms, mielų žodžių, niekuomet nebūna per daug. Kviečiu gražų žodį tarti Lietuvos Respublikos susisiekimo ministrą Rimantą Sinkevičių. Sveiki, mėly kraštiečiai, susirinkę šią visoką, bet skaidrę ir gražią popietę į kultūros centrą. Aš sveikinu mamas, močiutės, būsimasias mamas. Linkiu jums sveikatos, darnos šeimoje, meilės šeimoje, kad tie rūpesčiai, kuriuos jūs įdedat šeimoje, jums atsipirktų pagarba jūsų vaikų ir anūkų. Ir aišku, motinos angelo statulėlės, tos, kurios įsteigtos ir kurios bus įteiktos, žinoma, tik maža dalis to dėmesio ir padėkos, kurį norėčiau skirti kiekvienai iš jūsų. Linkiu iš tikro gerai praleisti šį vakarą, linkiu sėkmės jūsų nelengvame, nelengvoje misijoje. Gal dėl to, kad tikrai turi tokius nuostabius vaikus. Sveikinimas diena. Marytė, mama, mama, šaukiu tavo balsu. Tu nuostabioji mama, geriausia iš visų. Tu plaukus man šukuoji, rengi mane gražiai. Aš myliu tave tokią, kokią visad buvai. Bet aš gi užaugau už tų mažų dienų. Nereikia manęs rengti, nereikia šukuoti plaukų. Vis tiek aš tave myliu, mylėsiu amžinai, nes tu mamytė mano, o mes tavo vaikai. Aš laikyčiau ją savo, savo mylimą. Aš matau tave auštančiam ryte, gerumu pilna. Cause I know what that girl them need. New York to Haiti, I got lips
stick stamps on my passport. You make it hard to be. Linkiu visiems sveikinti savo mamas, prisiminti jas, ne tik kai jos švenčia jubiliejų, kai mes švenčiame mamos dieną, kai švenčiame kalėdas, velykas ir kitas kalendorines šventes. Prisiminkite savo mamas, kai švenčiate savo gimtadienius, savo jubiliejus, nes tik jų dėka esate šiame pasaulyje. Jūrate, pažadė, kad prisiminsi. Pažadu. Ar pažadate jūs? Ačiū, kad atėjote. Gražaus jums savaitgalio, gražaus mamos dienos sekmadienio, pavasariško ir labai šilto. Iki pasimatymo.